Pačių bitininkų lūpų. Senovės kiemelis gausus ir gaspadinių gardžiais sūriais. Galėsite paskanauti, kaip senais laikais nusipirkti. Vyks loterija, o ir senovės žaidimų smagus kampelis. Visus užsukti. Maloniai kviečia.
gausi galisninkų bendruomenė atsigręžė į seniausią neaustinės tekstilės veltinių vėlimo amatą, kurį šiandien reprezentuoja ir amatų kiemelėje prikels naujam gyvenimui. Bendruomenės narių rankose įspūdingi šimtmečių paliesti unikalų senieji įrankiai ir medžiagos veltiniams velti. Užsukę į kiemelį būsite pakviesti pažinčiai su Vilna, iš arčiau pažvelgsite į unikalią veltinių ekspoziciją, išgirsite profesionalaus veltinių vėlimo meistro pasakojimą, savomis rankomis pamėginsite veltinį velti. Svetingo šeimininkės pavaišins pyragu, gardžia gira, smalsuvo pelni. Rašto grožis gerumu širdies čia prakalbėjęs, ežerai giliai žydri ir margos rašto pynės mums prabyla. Čia, Lietuvoj, Simne, ir kunigaikščio didžio rūmai pastatyti, savai ženklais apie didingus krašto mūšius parašyta, sugulę lapuose istorijos, skaudus įvykiai ir datos.